Tęsime labą dieną Lietuvą. ES susitarė dėl sankcijų rusiškos naftos importui, paliekant išimti šio žaliavos atsivežimui sausumos keliais. Šalys apskritai ilgai ginčijosi dėl siūlyto visiško rusiškos naftos embargo, bet susidūrė su kategorišku Vengrijos premjero Viktoro Orbano pasipriešinimu. Ir mes daugiau apie tai kalbame su LRT korespondentu Briuselyje Mindaugu Laukagaliu. Sveikas, Mindaugai. Labą dieną, Simona. Taip, tai kalbame apie naftos embargą, bet tai nereiškia, kad yra visiškai atsisakoma rusiškos naftos. Tai šiek tiek detaliau paaiškinkime, kągi ir reiškia, kad naftos embargas įsigalios tik jūrą gabenamai naftai. Simona, pažvelkime į šio mėnesio pradžią. Šio mėnesio pradžioje Europos komisija pasiūlė šeštąjį sankcijų Rusijai paketą, į kuriame yra daug įvairių priemonių, bet ta esminė priemonė yra rusiškos naftos importo draudimas. Turiu paminėti visiškas rusiškos naftos importo draudimas. Tai reiškia, kad Europos komisija siūlė, kad nafta negali į ES atkeliauti nei jūrų keliais, nei vamzdynais. Tačiau, kaip ir sakėjai, klausime, ES susidūrė su kategorišku Vengrijos pasipriešinimu šiam sankcijų paketui, kadangi šalies premjeras Viktoras Orbanas šio paketo poveikį lygino atominiai bombai Vengrijos ekonomikai ir teigė, kad tai turės milžiniškų pasekmių šalyje energijos kainoms ir taip toliau. Taigi ES po beveik mėnesio derybų neliko nieko kito, kaip tik pasiūlyti sušvelnintą šio sankcijų paketo versiją. Taigi vakar lyderiai beje stebėtinai greitai susitarė dėl to palengvinto su išimtimis sankcijų paketo, kuriame, kaip ir sakai, yra numatyta išimtis vamzdynais atkeliaujančiai naftai. Taigi tai reiškia, kad ES uždraudžia visą jūrų keliais tanklaivys atkeliaujančią naftą, tačiau palieka išimti vamzdynais atkeliaujančiai naftai ir taip leidžia užsitikrinti Vengrijai ir toliau galimybę pirkti dujas iš družba naftotiekio, kurio viename gale yra Rusija, kitame yra Vengrija. Šis naujas sankcijų paketas, kaip kalba lyderiai, turėtų paliesti nuo 2/3 iki maždaug 90% iš Rusijos į ES importuojamos naftos. 2/3 tai yra šiuo metu, tačiau reikia turėti omeny, kad tokios šalis kaip Vokietija arba Lenkija turėtų artimiausiu metu atsisakyti naftotiekiais atkeliaujančios rusiškos naftos ir jeigu šis jų tikslas tikrai bus įgyvendintas, jeigu šie pažadai tikrai bus įvykdyti, tokiu atveju jau metų pabaigoje šnekama, kad bus uždrausta 90% rusiškos naftos importo į Europos Sąjungą. Taigi toks palengvintas sankcijų paketas, Simona. Bet Mindaugai, Lietuva jau kalba ir apie 7-ąjį sankcijų paketą, tik vakarų lyderiai matyt šiuo klausimu atsargesni, nes kol kas apie tai diskusijų negirdėti ir dokumentuose apie tai taip pat nekalbama. Ar tai reiškia, kad iš principo dar ir sunku artimiausiu metu tikėtis, kad sankcijos dar labiau griežtės ir dar vienas papildomas paketas bus? Na, Simono dokumentuose, tai yra galutiniame vakar dienos, vakar vakaro susitikimo dokumente, kuriame lyderiai pabrėžia savo įsipareigojimus arba tam tikrus pažadus ateičiai, yra toks punktas, kad ES ir toliau didins spaudimą Rusijai. Tiesa, mūsų žiniomis Lietuva ir kitos šalis, daugiausiai tai yra rytų šalis, kaip jau tapo įprasta, norėjo, kad šis sakinys būtų sustiprintas ir kad būtų paminėta, kad ES ir toliau įsipareigoja naujas sankcijas Rusijai taikyti, tačiau kaip ir su sankcijomis naftai, taip ir šiame tekste toks sušvelnintas variantas, taigi ES lyderiai įsipareigojo toliau stiprinti spaudimą Rusijai, nekonkretizuodami, tai bus sankcijos ar ne. Bet kaip ir tu sakai, šiandien ryte ateidami į Europos vadovų tarybą, lyderiai labai daug pasisakinėjo tiek apie naftos importo draudimą, tiek ir apie kitus sankcijų paketus. Lietuva, Baltijos šalis ragina ES jau dabar pradėti svarstyti apie tuos naujus sankcijų paketus. Estijos premjerė sakė, kad naujame sankcijų pakete turėtų būti įtraukta rusiškos dujos. Panašiai kalbėjo Latvijos premjeras, Lietuvos prezidentas. Tačiau esminis klausimas ir esminė problema yra tai, kad dalis lyderių yra pavargę nuo šių beveik mėnesių trukusių diskusijų apie naftos importo draudimą ir pavyzdžiui Austrijos kanclerė
kancleris kategoriškai atmetė galimybę, kad kitame 7-ajame sankcijų pakete galėtų būti įrašytos rusiškos dujos. Belgijos premjeras sakė, kad vakarykštis susitarimas dėl naftos yra kelio pabaiga. Ir bent jau kol kas energetinės sankcijos Rusijai neturėtų būti diskusijų prioritetas. Taigi, nors dalis šalių ir toliau ES lyderius kviečia stiprinti sankcijas Rusijai, kalbėti apie dujų draudimą, tačiau daugiausiai vakarų šalių pasisakymai rodo, kad labai daug valstybių to dar nėra. Tiesiog to dar nėra pasiruošusios daryti ir kiek tenka kalbėti su diplomatais, bent jau kol kas tokia bendra nuomonė Europos vadovų taryboje, kad iš esmės apetito dar vienam sankcijų paketui kol kas nėra, bet, kaip sako diplomatai, jis gali labai greitai atsirasti. Taigi tokia miglota tolesnių sankcijų ateitis, Simona. O Mindaugai, šiandien dar kokios diskusijos toliau tarp lyderių bus, nes taip pat toliau ketinama diskutuoti ir apie energetikos nepriklausomybę. Taip, Simona, lyderiai jau kelias valandas už uždarų durų toliau tęsia posėdį. Kaip ir sakai, energetinė nepriklausomybė nuo Rusijos taip pat yra viena iš pagrindinių temų šiandien. Europos komisijos planas, kuris siekia per artimiausius 5 metus atsisakyti visiškai Rusijos energijos, čia didelių nesklandumų arba nesutarimų tarp šalių būti neturėtų. Tiesa, dalis šalių galbūt vėl, daugiausiai tai yra pietinė šalis, vėl kalba apie tai, kad reikia Europos Sąjungai centralizuotai ir bendromis priemonėmis valdyti didėjančias energijos kainas, ypatingai pietinėse šalise lyderiai mėgsta tą pabrėžti. Tačiau galbūt esminis klausimas šiandien yra maisto tiekimo saugumas dėl karo Ukrainoje. Kadangi, kaip žinia, Ukraina labai didelė grūdų eksportuotoja, dabar to negali daryti, negali išvežti efektyviai grūdų iš savo šalies, kadangi Rusija blokuoja pietinius uostus. Ir čia Lietuvos prezidentas sako, kad Lietuva, Baltijos šalis, taip pat Lenkija galėtų pasitarnauti ir gabenti tuos grūdus per savo uostus. Bet Lietuva, kiek mes žinome, siekia į galutinį šiandienos susitikimo išvadų tekstą įrašyti arba užtikrinti, kad būtų įrašytas punktas dėl to, kad ES stengsis arba pripažįsta tai, kad grūdai iš Ukrainos turėtų būti išgabenami per dabar Rusijos blokuojamą Odesos uostą. Tai pažiūrėsime ir pavyksta padaryti. Tai būtų gana svarbus įsipareigojimas Europos Sąjungoje, galbūt labiau politinis nei praktinis, bet vis tiek, jeigu būtų šis punktas įrašytas į galutinės išvadas, tai reikštų, kad Europos Sąjunga pripažįsta, kad toliau reikia dėti diplomatinės pastangas, kad grūdai būtų išgabenami per Ukrainos uostus, Odesos uostus, stengtis kažkaip sukurti konvojus arba atblokuoti tos uostus ir taip pat nukreipiama dėmesys nuo kelio grūdų eksporto per Baltarusiją, ko vėlgi labai nenori Lietuva, kitos Baltijos šalis ir tikriausiai nemažai kitų Europos šalių, kadangi vėlgi pasigirsta kalbų, kad galbūt galima buvo tos grūdus gabenti per Baltarusiją, bet tada Baltarusija galbūt prašytų išvelninti sankcijas ir vėl rizikuojama ta tokia vieninga ES sankcijų politika, Simona. Ačiū tau, tiesiogiai iš Briuselio žurnalistas Mindaugas Laukagalis, o beje mes ir ekonomisto paklausėm apie tai, kad dabar, kai bendrija rado sprendimą dėl sankcijų rusiškos naftos importui, ar tikėtina, kad Rusija ras rinką naftos importui kitur, pavyzdžiui, Azijoje. Beje, praėjusį mėnesį Azija pirmą kartą pirko daugiau rusiškos naftos nei Europa ir rekordinis naftos kiekis iš Rusijos šiuo metu laivais keliauja į Kiniją ir Indiją. Tačiau, pasak Svedbank ekonomisto Vytenio Šimkaus, visko, ką išgauna Rusija, Azija perpirkti negalės, nes tam tiesiog nėra pakankamos infrastruktūros, kokia yra išvystyta su Europa. Yra infrastruktūrinių iššūkių, dalis naftos, kaip žinia, keliauja naftotiekiais į Europą, tai jas yra pakankamai sunku, nėra tiek laisvų laivų pasaulyje, ko gero, kad tokį ilgą atstumą būtų galima transportuoti naftą visą. Nėra infrastruktūra taip gerai išvystyta su Kinija ar Indija, kad tai būtų taip labai lengva pakeisti tą maršrutą, bet pusę metų vis tiek dalį galima pakeisti kursą krovinių, bet Rusija, manau, labai stipriai dirba, kad galėtų tai padaryti, bet mūsų tikslas turėtų būti irgi kaip įmanoma trukdyti tam.